Labai? Tai, žodžiu, aš pradėsiu taip vakar, kai žodžiu pasakiau. Žodžiu, vakar nemažai kalbėjom apie kartas, vasario 16 kontekste. Tai tikrai nemažai, žodžiu, pasakėm. Mindaugas Pilkauskas kalbėjo apie pirmąją tarpukario mokyklos kartą, apie ryškius rašytojus, literatūrologus, kurie buvo baigę pirmąją mokyklą. Profesorius Egidijus Aleksandravičius plačiai pratęsė vasario 16 Lietuvos kartos, taip sakyti, kelią emigracijoje. Apie kilnę, taip sakyti, vasario 16 pabaigą, apie generaciją, kuri neturėjo nevisavertiškumo komplekso, apie nuostabią generaciją, išeiviją, apie pabėgimą, apie poetų ir karių emigraciją. Inga Vinogradaitė žvelgia į Lietuvos visuomenės istorinę atmintį, akcentuodama kartų aspektą, kai kalbam apie istorinę sąmonę. Vėliau Jūratė Litvinaitė pateikė įdomių išvalgų apie kovo 18-osios kartą. Aš kalbėsiu apie dar vieną kartą, kurie 1918 metais jau nebuvo vaikai. Bugai buvo 39 metai, Valdemarui buvo 35 metai, ir Jurgelionui buvo 32 metai. Šalia šito, žodžiu, kartos aspekto, aš norėčiau dar užaštinti tokios lituanistikos ir lietuvybės geografijos, taip sakyti, geografijos temą aspektą ir žinomos asmenybės. Mūsų bendra prasme vadinasi, žodžiu, neatskleistos ar neatskleistos asmenybės. Tai, žodžiu, kartos, geografija ir asmenybės. Tai ganėtinai mažai žinoma, prie kaip temos neatskleistos asmenybės, bet pakankamai intriguojanti istorija apie trijų jaunuolių sprendimą dirbti Lietuvą ir pabandyti kiekvienam savo srityje pasiekti tam tikros perfekcijos kalbotyroje, literatūroje ir istorijoje. Toji istorija siekė 20 amžiaus pradžios Peterburgą, kur visi minimi bičiuliai tuo metu mokėsi ir gyveno. Man asmeniškai atrodo, kaip prielaidą dar padarau pradžioj, kad formė, kuris vadinasi lituanistikos formos, svarbu sieti, jungti, integruoti tarpusavio kalbą, literatūrą ir istoriją. Todėl vargu šio požiūrio, ką galima surasti iliustratyvesnio, kai kalbame apie vasario 16-osios Lietuvą, kaip Būgos, Jurgelionio, Valdemaro draugystę, tarpusavio žodžiu, tokius susiejimus ir žodžiu, tai peterburgietiškos jaunystės, taip sakyti, istorija. Tai va, tai istorija labai trumpai, jinai tokia. Trumpai istorija. 35 metais Augustino Valdemaro ir Būgos jaunystės bičiulis, tuo metu Ameriko gyvenęs Kleopas Jurgelionis, paskelbė savo atsiminimus apie Kazimierą Būgą, kuriame buvo užfiksuotas labai įdomus epizodas iš praėjusio, taip sakyti, dabar iš praėjusio amžiaus, pradžios mokslus Peterburgė, eisios lietuviškos jaunuomenės gyventi. Apie 1904-1905 metus, kuomet Peterburgo lietuvių moksleivių ir studentų būrelis rengėsi scenoje vaidinti Augustino Valdemaro išverstą farsą Audra Giedroje, Būga, Jurgelionis ir Valdemaras trise grįžinėjo iš repeticijų. Ir sustojo prie vienos cerkvės pokalbiui, dažnai sustojo pokalbiui, repeticijos pokalbiui. Ir Valdemaras išdėstė savitą triumviratų santyką. Pacituoju, Jurgelionis sako. Augustinas kalbėjo, mūsų trijų draugijoje jis visuomet būdavo oratorius. O mūsų su Būga buvom jo audienciją. Tuomet Augustinas išdėstė mums savo didelį sumanymą. Jis palietė mus visus tris. Jis palietė Lietuvą ir ką mes turime Lietuvai reikšti. Prie šitos nedraugingos cerkvės mes trys turime užmėgsti amžiną triumviratą. Pasižadėti, kad visą savo gyvenimą dirbsime Lietuvai, Lietuvos naudai ir kiekvieną savo šakojimą. Taip kalbėjo Augustinas. Negana to, kiekvienas savo šakoje turime atsiekti perfekcijos status pabaigą. Tam tikrai jaunatviška euforija ir apsikabinimais pasibaigusiame triumvirato projektavime, Valdemaras pasižadėjo pasišvęsti istorijos tyrinėjimu ir tapti geriausiu Lietuvos istoriku.
būga tapti geriausių Lietuvos kalbininkų, o Jurgelionis turėjo tapti būti Lietuvos Puškinų arba Turgenių. Ir žodžiu, pasišvesti lietuvių literatūros iškėlimui į reikiamą lygį. Į reikiamą lygį. Žodžiu, pradžia, studentiška pradžia, buvo tikrai labai sunki. Labai sunki. Kaip tai praktiškai gyventi? Kad tai buvo labai sunku, galima daugybę žodžiu, pateikti iliustracijų. Viena iš tokių, 11 metais, jau, kaip sakyti, 6-7 metai po to praėjus, Būga rašo Jurgelioniui. Mano reikalai tikrai nekokie. Šiemet ir su pinigais visai striuka. Reikia imti skolon, bet ir skolintų nėra. Status pabaiga. Žodžiu, šiaip jau labai nuoširdus ir labai atviras žodžiu laiškas, kuriame Būga labai aiškiai pasako tas visas ydas, kuris jis nėra perėmęs iš mokytojo Kazimiero Jauniaus. Kad per daug susikoncentravęs tik į vieną vienintelę mokslo sritį, šaką, kad dirba savo šakoje visiškai neatsitraukdamas, kad visą tai, žodžiu, negali niekaip prieiti prie lekcijų, prie paskaitų, prie universiteto ir panašiai, todėl niekaip negali baigti universiteto, niekaip negali baigti. Savo bičiulio klausia, ką daryti, kaip save gydyti, išeinant iš tos specializacijos į vieną šaką. Žodžiu, kad nedirbti taip, kaip mokytojas jaunus, visai nesitraukiant, žodžiu, kažkokios praktinio patarimo. Tarp kitko, jau 25 metais išleistume tokio plačioje studijų Valdemaro, po Būgos mirties, ir aš šitie dalykai irgi iš vidaus labai plačiai, žodžiu, aprašyti apie tą Būgos susikoncentravimą, žodžiu, vienoje srityje. Čia tik apie ryšius, kad tie ryšiai tikrai labai artimi tarp jų. Dar vieną citatą, žodžiu, paskaitysiu, kad čia kaip istorijos kalbu, kad ne su visais žmonėm, žodžiu, kalbama tokie intimius dalykus, kad, pavyzdžiui, man reikėtų dėsti, ar man nereikėtų dėsti. Ne? Tai va, toks kontekstas labai puikiai rodo, kad tikrai tie ryšiai jau yra labai, labai tokie draugiški, ilgalaikiški, asmeniški ir panašiai. Tai apie lygą ir apie kaip iš tos lygos išeiti. Cituoju, tokia lyga, Būga sako Jurgelioniui, aš sakyčiau, valios lyga yra gydytina ir kuo greičiau, tuo pasiekmingiau. Bet kokie vaistai? Man rodos, tik sveikas nesijuok, gera žmona. Aš taip sakiau išeidamas iš pavyzdžio savo draugų. Adomas Varnas buvo prapuolęs žmogus. Bet dabar, kada vedė, parodė vaisių produktyvumą. Pats irgi gali numatyti iš patyrimo, ar žmona gali pakengti geram produktingam darbui. Žiūrėjau, buvo vedęs 2 metai. Norėčiau turėti tavo, kaip buvo geriausio mano draugų, nuomonę apie tai, kas man daryti. Rašyk visą tiesą, kaip tavo atrodo. Čia labai svarbus momentas. Augustinas mano, kad man geriausiai mano darbų sutvarkytojas būsės žmona. Žmona gali neduotų man visai, žmona gal man neduotų visai sujaunėti, nuo žodžių jaunėtis. Tos ilgos aš nenorėčiau, viso geriausio tave mylys Kazys. 11 metų balandžio mėnuo. Tai va, kad šitoj vietoj mums tik lieka, kadangi laiko nedaug yra, tik lieka, žodžiu, pasakyti porą trejetą, žodžiu, kažkokių faktų, sustojant prie kiekvieno iš tų, žodžių, autorių, kaip tas jų jaunatiškas, taip sakyt, projektavimas, kur nuėjo, ką davė, ar kas išsipildė, ar kas neįsipildė. Žodžiu, užsikabinome tokias gana atsitiktinio atsiminimo, kuris yra iš tikrųjų, kuris yra labai įdomus Lietuvos kultūros istorijai. Tai esminis Lietuvos kultūros istorijai. Tai pirmiausiai, aišku, čia paprasčiausiai, nieko daug nereikėtų žodžių rodinėti, kalbant apie Būgą, jis ir pas jau triumviratas pagal nuopelnus ir pagal darbus, bet vis tiek, čia pridėsime porą dalykų. Žodžiu, pirmiausia, taip sakyti, Būgos perfekcija. Tai nuopelnai plačiai žinomi, ar
du svarbiausių galėtum traktuoti, tai yra raštai, sovietmečių išleisti, 2,5 tūkstančio puslapių, kur yra ir baltistika, ir lyginamoji indoeuropiečių kalbotyra, ir leksikografija, ir etimologija, žodžių daugybės ir šių, bet toj vienoj šakoj, toj pačioj šakoj. Tai tie raštai penkiose, šešiose srityse. Antras žinoma žodynas, pats didžiausias ir galbūt ryškiausias žodynas, perfekcijos, kaip sakyti, rodymas. Ir jis eina dar turbūt anksčiau pagal laiką, negu buvo šitas triumvirato projektavimas. Nes būtent 1902 metais Būga renkamus kalbos dalykus iš savo sąsiuvinių ėmė rašyti lapelius. Į lapelius jis pirmiausiai buvo nurašyti žodžiai iš Daukanto rašto. Iš Daukanto rašto. 23 metais prieš mirtį Būgos kvartetą jau po papildymų sudarė apie 600 tūkstančių vietų. Tai Vladimiras Toporovas yra kreipęs dėmesį tokį mistinį reiškinį šitoje vietoje, kad viena iš mistinio praaiškų laikytina žodyno rengimo trukmė į 100 metų, nei daugiau, nei mažiau, norėtųsi priminti, kad dar lygų 100 metų iki paskutinio tomo pasirodymo Būga rašė. Nuo 1902 metų, gegužės birželio mėnesio, pradedu žodyno medžiagą rašyti ne siuviniais, bet kortelėmis. Status pabaiga. Tai, na va, ir šito vietoj, kad kažkaip dar sugrįžti prie Būgos ir vienos dar taip iš šono estetiškai tarsi kalbėti apie jį, tai vis tiek šiandieniai kalbininkai, žodžiu, akademikas Zinkevičius yra puikiai, žodžiu, parodęs, kad ir toj praktinės kalbos dalykose Būgos, žodžiu, vaidmo labai stiprus ir sakydamas, kad jis išgelbėjo šalia visų kitų labai svarbių dalykų, išgelbėjo tikrai nemažai gražių lietuviškų žodžių, kurie anais laikais kalbos grynintojai buvo paskelbę esant svetimybę ir bujo iš lietuvių kalbos. Tie žodžiai būtų tokie. Boba, krėslas, kūdikis, labas, liaudis, maras, ribas, armatas, kriauda, vilna ir panašiai. Tai tiek. Keli fragmentiški žodžių tie faktai, kur čia, atrodo, nereikia pridurti kažką. Tai dabar, žodžiu, Valdemaras. Dar tik pasakyti apie Valdemarą. Apie Valdemarą tokį. Galėtume pasakyti, vienas pirmųjų geriškesnių kultūroje pasirodymas yra, kai Valdemaras antro kurso studentas rašo plačią recenziją Madrojo Lietuvos istoriją. Tai čia aišku dalykas. Nejauku. Griežta kritiška recenzija. Majoronis rašo Adomui Jakštui. Valdemaras parašė Majoronio istorijos recenziją. Kritika. Nes jis norėjo su kiekvienu kritikuoti. Bet šį kartą neiškenčiau, nepasakęs remiantis. Būčiau atsilaukęs jūsų draugiją, bet iki jį išėjus bus pasenęs. Nusinčiau Vilniaus žinioms truputį per raštelį. Jei nespausdins, tada jums atsiųsiu. Ar gerai? Citatų pabaiga. Praėjus keturiems metams po šitos istorijos ir tarp savo kritikų mes atsiveškime vieną kokį nors, žodžiu, stambų vakarų istoriografijos veikalą. Tas veikalas bus Michailo Rostovcevo vokiška knyga, kuri vadinasi Romos kolonato istorijos studijos. Ir štai ką mes toje knygoje matome. Jį suredagavo papirologas Ulrikas Vilkenas, vienas iš jauniausių tos srities atstovų. Mes matome, kad Michailas Rostovcevas, būsimas Jungtinių Amerikos valstijų istorikos asociacijos prezidentas, nes po revoliucijos, žodžiu, po bolševikų išvyko. Ir žodžiu, vienas iš jauniausių Romos istorijos socialinių ir ekonominių istorijos tyrinėtojų. Žodžiu, 4 metų praėjus po šitos 6 metų istorijos, savo pratarmiai dėkojo savo studentui Augustinui Valdemarui, kuris padarė dalykinės rodiklės, kalbant apie Romos kolonatą graikų, lotynų ir vokiečių kalbomis.
Dalykinės rodiklės, tai net tas pats kaip rodiklė, žodžiu, asmenvardžių arba vietovardžių. Bet dalykinė rodiklė plati 30-40 puslapių studento, žodžiu, dar nebaigusio magistro, bet, taip sakyti, žodžiu, pakankamai rodo didelės kompetencijos šitoj antikiniai istorijai. Gal net tokioj bedresnių europinių požiūrių žiūrint, tai gal vienas iš tokių retų atvejų, kai žodžiu, kai lietuvis prisideda prie... Gerai, bet žodžiu, bet tęsiant toliau, iš tikrųjų, tas kompetencijas jis pademonstravo savo recenzijos, straipsniais, knygomis, kurias paskui, žodžiu, plačiai, pakankamai jis nemažai parašė istorinių darbų. Nors paprastai yra su politika sutapatinamas, bet iš ties, žodžiu, kokią mes studiją imtumėm, ar studiją apie Dantę, ar studiją istorinius Kristus, ar studiją universitetas ir mokslas, kada jisai nuo 22-26 metų dirbo universitete ir žodžiu, tom domėjusi, tai ar pagaliau 33 metais išleista Lietuva ir jos problemos, pirmas tomas Lietuva ir Vokietija, tai visos tos studijos iš tikrųjų rodo didelį tokį akademinį lyderį, ilgalaikį kompetencijas ir žodžiu, labai išskiria. Ir iš tiesų išskiria iš tuometinių Lietuvos istorikų tarpo, žodžiu, Augustino Valdemarą, kaip čia sunku būtų vertinti geriausias, negeriausias, bet iš ties kaip labai turėjusi tokį didelį erudiciją, didelį akademinį žinojimo lauką, didelį tokį integruoto žinojimo siekimą ir panašiai. Ir čia šitą vietą irgi, kadangi tas laikas laužės, tai tik prie tokių poros dalykų sustosiu. Nu, pavyzdžiui, nekas nors sako, bet sako Mykolas Riomeris. Po to, kai Mykolas Riomeris su Valdemaru dalyvauja sociologijos kongrese Turinui. Riomeris sako, kongrese jis, Augustinas Valdemaras, tapo žymiausią centrinę asmenybę. Valdemaras iškilo kaip šviesiausia žvaigždė, o savo iškalbą pralenkė tokius kaip senas profesorius Tonisas. Fernandas Tonisas, vienas iškiausio žodžių Vokietijos sociologų. Puiki Valdemaro kalba yra koncentruota ir pilna jėgos, nepaprastai turininga ir veikianti klausytojus argumentų iškalbingumu. Citatus pabaiga. Tai, na, šitoj vietoj norom turiu prisiminti tą trečią dešimtmetį, kada Valdemaras labiausiai buvo atsidėjęs istorijos studijoms ir tam akademiniam darbui. Tai 23 metais jis pateko į po karo pirmą kartą rengimą istorikų tarptautinį kongresą Briuselyje. 23 metais. Ir jis tenai, žodžiu, taip labai sėkmingai sudalyvavo, bendravo su Andrei Bero, kuris buvo analų mokyklos Prancūzijoje priekyje, arba, žodžiu, ištakose. Ir jie tame kongrese sukūrė tokį 5-6 žmonių komitetą, kurie bus atsakingi už istorijos, metodologijos ir metodų studijas. Žodžiu, studijas. Tai čia tokį nedidelį komitetą, kurios jam veikla tokia buvo, nu, žodžiu, labiau formalus dalykas. Nieko atrodo, jie ten daug nepadarė. Bet pats tas patekimas ir pats tas, nu, tai tikrai ne politika, ne dėl politikų kažkokių veiksmių, visą tai atsitiko. Tai va, ir paskutinis, gal dėl Valdemaro dalykas toks, kad dabar tada jis jau pradėjo su Andrei Beru bendrauti, ir tada 26 metais Andrei Beras su prancūzų vyriausybės, kuriuo ten matyti kažkokių palaikymų, kurie tokį tarptautinį istorijos sintezės centrą. Kur norėjo sujungti Europos sociologus, filosofus, istorikus, kurie domisi, žodžiu, tokiam naujoviam ir žodžiu, reina tuo keliu. Tai šitoje vietoje irgi labai taip, nu, simboliškai atrodo, kad 29 metais vienas Fedras, žinomas, vienas ryškesnių, žodžių 20 amžiaus istorikų, 29 metais bando apibendrinti, ką per 3-4 metus padarė tarptautinis istorijos sintezės centras. Ir jisai sako, kad toje direkcijoje yra 16 užsienio atstovų ir 20 yra prancūzų atstovų. Žodžiu, po istorinės sintezės sekcijų yra iš viso 23 užsienio mokslininkai, tikrieji sekcijos nariai ir 29 prancūzijos mokslininkai. Tai, kad tarp Fevro nurodytų 23 mokslininkų iš užsienio buvo profesorius Augustinas Valdemaras iš Kauno, ir tai niekas nebuvo atkreipęs dėmesio, bet vis dėlto aš manau, va, šitame litonistikos triumvirato kontekste, tai yra iš tikrųjų, tai neturėtų sprūsti iš mūsų, žodžiu, akademinių tyrimų, kultūros istorijos, žodžiu, tyrimų ir panašiai. Tai šiaip iš Lietuvos intelektualinės istorijos tyrimų akiračių.
Tai va, šitoje vietoje matyti reikia, žodžiu, baigti ir perėti prie Kleopo Jurgelionio. Visiškai kitokia istorija, pirmiausia jau dėl to, kad štai dėl ko, šitoje patyje kelionė. Visa Lietuva, mano atmintis, sutelpo mano senelių namuose. Nedaug jos mačiau suaugęs. Ją mačiau, jaučiau tik vaikus. Ir man be senelio, be jo ūkio, be laukų, be miško, be sodo, be darželio, be svirno, be klėties, be bičių, be gyvulių, man negyvuoja Lietuva. Tai turėkime galvoti, kad 10 metų vaikas su tėvais persikėlė į Peterburgą ir paskui tokie labai fragmentiški grįžimai, labai fragmentiški, labai maži. Ir ta viso gyvenimo geografija tokie, žodžiu, Peterburgas, Vilnius, Šiauliai, Vilkaviškio kalėjimas, Peterburgas, Paryžius, Škotija, Krokuva, Čikaga ir pagaliau 3 paskutiniai ar 2 metai Kalifornija. Tai žinoma, tai suponuoja, kad visai kitaip reikėtų žiūrėti, visai kitaip reikėtų matyti, kitaip reikėtų žiūrėti į tą žmogų ir jo, aš vadinu, kūrybą ir nuveiktus darbus. Bet žodžiu, irgi reikėtų išskirti kažkokius tai, išskirti, matyti kažkokius faktus, kažkokius tai pareiškinimus, kur būtų galima svarstyti, kiek jis čia iš to triumviratų, taip sakyti, kurio čia jis to vietą liko, tai pirmiausia, tokias begalinės, didelės estetinės energijos, žodžiu, sukaupė žmogus. Ir paprastai taip sakoma, kad jo kūryboje liko labai daug neatskleistų paslapčių. Ir palikimas iš ties nėra gausus, bet iš tikrųjų pakankamai įvairus, toks įvairialybės ir su įvairiais moderniais metais besisėjęs 20 amžiaus literatūroje. Ir jeigu žiūrėtume į tą pačią pradžią, tai iš esmės jo veikos barų ir veikos sričių laukas iš ties yra įspūdingas. Pirmiausia, jeigu taip, nuosekliai truputį pavardinti. Pirmiausia, deklamacija, sceniška mimika, teatras ir vaidinimai. Ne? Deklamatorius, jo leidžiamas Amerikoje kaip savotiška teatro teorijos arba teatro poetikos, taip sakyti, studija, komentarai, kaip reikėtų vaidinti. Antras dalykas, žodžiu, darbai kritikoje, literatūros kritikoje, Vienožinskis arba Vienožinskis ir jo dainos, labai, žodžiu, tokia ryški studija, tokia, kaip čia sakyti, ne tiek ryškiai apimtimi ar kažkaip, bet savo tokiu užmoju ar savo kažkokiam tokiam deklaracijom ryškiai, nes labai aiškiai, žodžiu, čia jis tikrai įsiterpė į tų ir poezijos modernintųjų, taip sakyti, poezijos modernintųjų ir atnaujintųjų, taip sakyti, ratą, nes jeigu paskaitytumėm ką nors, tai galėtumėm, žodžiu, kelti klausimą, kas čia pasakė ir kokiais metais, pacituosiu. Kokia yra visa naujoji lietuvių poezija. O joj mes be galo mažai tie surandame ir poezijos ir tautiškųjų žinių. Paslėpusi širdį, pamiršusi žmogų, susivaržiusi, yra probežiuota daugybė rubežių ir rubežėlių. Ji kaip menka, vergiai tai išrodo ir vergiškai te tarpatuoja ant rusiškų ir vokiškų trafaretų. Status pabaiga, čia yra Jurgelionis, tai buvo 8 metai. Tai čia būtų toks žodžiu vienas momentas, bet be šitų, toliau žodžiu, toliau į Krokuvą studijos kalbotyros, paminėlių tarmės fonetika, medžiaga lietuvių kalbos fonetikai, komedijos, mislių knyga, didelis dėmesys žodžiu, tai smulkiai tautosakai su paaiškinimas, pagaliau Magbetas 15 metais verčiamas Magbetas ir 16 metais Glūdi liūdi ir kitos lyrikos eilės ir žodžiu vaidinimai, teatras, saviveikla, paskui Amerikai būnant radijo pjesės, poezija, filosofija, žodynai, Omaro Chajamo, Tagorės, Kiplingo, žodžių vertimai su vis galvojant ir taip sakant, kad naujus meninio mąstymo principus reikėtų bandyti tvirtinti, žodžiu, ir kartu per, žodžiu, vertimus į lietuvių kalbą. Tai va, bet iš visos tos tokios daugias šakės ir įvairios veiklos,
Visgi norėčiau išskirti dvi, kurias jis pats, tiek kiek galima žodžiu matyti, iš tikrųjų aukščiausias arba geriausias savo žodžių darbuose vertino. Tai būtų žodžiu teatras ir poezija. Tai apie teatrą. Vienas, žodžiu, tokia maža ištraukėlė iš laiško 37 metais rašyto Karoliui Račkauskui. Žodžiu, kaip jisai žiūrėjo, kaip ir Gelionis žiūrėjo ir tai, kas jam iš tikrųjų pavyko teatro sferą. Profesorius Balys Sruoga bandė būti objektyvus, rašydamas apie lietuvių teatrą Peterburgą. Bet jis labai kvailai pasielgė su protokolus. Nu, pasitikėti protokolus. Jis nesivadovavo net laikraščių recenzijomis mūsų teatro vakarų. Ir todėl jis nematė didžiausio spektaklio, kurį sutaisė Peterburgo lietuvių gimnazistams Kleopas ir Gilionis. Jeigu Balys Sruoga būtų nors vienas sykį matęs ir girdėjęs mane scenoje, jam nebūtų likę abejonių, jis tik vienas būtų galėjęs pažinti teatro genijų mano asmenyje. Žinoma, kaip po tokį mane pažino publika. Čia eina kalba apie Matislavskio žodžių Mindaugas, kur ir geriau vadino Mindaugą, nes jis Galvanauskas vadino Taumantą ir taip toliau ir taip toliau. Tai va, ir šiaip reikėtų čia matyti šitoje vietoje baigti apie Jurgį Gelionį, neužmiršti, kad tokie, nu dabar esantys gal paskutiniai, tokie ryškesni darbai, bandymo Jurgį Gelionį kaip literatą svarsyti amerikiečių modernizmo kontekste, žodžiu, lyginti su Tomu Elijotu ir atrasti tam tikrų paralelių, kurios tikrai netrodo itin per daug kažkaip pritemptos, žodžiu, lyginti su Nobelio premijos, kaip sakyt, laureatų pagal orientacijas, vertimus, autorius, domėjimas antropologija, filosofija, sociologija, platų žinojimo ratą ir panašiai. Tai va, bet vis tiek poezija, literatūros, bet tokia literatūros srity, kaip iš tikrųjų ir Gelionis į save žiūri. Jis vis tiek žiūri, kad jis yra kažkur toj poetikos programoje, kurias mes čia nemažai kalbėjome. Tai apie tai galima spręsti iš 60-mečio pabaigos laiško Unijai. Labis ką. Mano miela, brangi šventa Unė. Kaip daug laiko prabėgo, o tu vis dar tebesi mano širdyje. Labai ačiū tau už Donelaičio rankraščių knygą, idėjai man juos kasdien gražiai grožėtis. Man linksma patirti iš tavo atsiųstų man knygų ir knygelių, kad lietuviškoji dvasia pavartoji Lietuvoje. Dar kalboj, nėra mirusi nei kalboj, nei literatūra. Kada tebėra maloni literatūra, išreiškia gyvybingumą ir lietuvių giminės, o poezija bando veikti, galėtų kaukis kelius. Galėtų kaukis buvo ir Gelionio žodžius slapyvardis ir prie karšto Bernardas Gražuojams pasakė, kad štai labai simboliška, kad prieš 24 dieną miręs Jurgis ir Gelionis pagaliau nusijėmė savo kaukę. Ir dabar jis visiems mums yra vienodai, kaip sakyti, mirtis lyginas. Tai apibendrinimas, tai sugrįžtu prie kartos geografijos, ir asmenybės. Tai pirma mano išvada yra tokia. Man atrodo, kad Būgos Valdemaro ir Jurgelionio karta tikrai neturėjo komplekso, ne visavertiškumo komplekso. Kartais netikrikščiai turėjo daug idėjų, sumanimų, daug naujovių, bet daug polėkių. Ir žinoma, daug labai daro. Ypač galvojant apie Būgos kartoteką. Antra išvada, žodžiu, apie geografiją. Mes tos geografijos čia mažai palėtėm, bet tas Jurgelionio pavyzdys apie tokią žodžiu, geografinė dimensija lituanistikoje yra, manau, tikrai labai žodžiu, svarbus dalykas. Ir šiaip jau matyt reikėtų kažkaip tai formuluoti, kad ar tai galvočiau hipotetiškai, kad tas Gelionio toksai atitrūkimas nuo programos, nuo lietuviškos kultūros, istorijos ir panašiai. Iš tikrųjų, ta va, geografija ir tas va, atstumas ir suvaidino labai svarbu kažkokį vaidmenį. Arba tikrai sakant, kad mes šiuo atveju, tyrinėtojai dažnu atveju neprieina prie tos pasaulinės kažkokios
pasaulinės perspektyvos, dimensijos, prie, prie tų žmonių, kurie ten blaškysi po pasaulį ir tarsi mes tom kažkaip legitimuojame, galvojame, kad tas blaškymasis po pasaulį yra apriori, žodžiu, blogas. Nu, taip, drįšiau, taip, kažkaip sakyti, bet iš kažkokių gal tokių net pasamoninių dalykų gali kilti. Tai įsivaizduoju, kad Jurgelionio blaškymas po pasaulį šiuo atveju lituanistikai, literatūrai, visiems įvairiems interesams tikrai labiau praturtino. Daug praturtino, žodžiu, tą lituanistiką. Dabar, o asmenybės, tai aš čia tą išvadą aišku daryčiau, aišku, labiausiai iš Augustino Valdemaro, turėdamas galvoti, kad mes savo lituanistikos ir kultūros istorijos tyrimuose, žvelgdami asmenybės, iš tikrųjų turėtumėm nu, daugiau mažiau visai stengtis, kaip sakyti, nebelinksniuoti ir nebežiūrėti, ir netgi vaikus matyti mokyti, kad nėra taip, kad asmenybės būtų arba iškilios, arba menkos. Ne, tikrai ne. Valdemaras yra tokia daugia breunė, daugia formė ir taip sakyti, labai įvairialybė asmenybė. Ir kaip tą vaikams pasakyti, kaip tą mokyklą pasakyti, ar žodžiu, susikurti kažkokią bendrą formulę, kaip apie tai kalbėti, kad asmenybės nėra tik tai taip arba taip, jos yra labai žodžiu, įvairialybės daugia breuniškos ir tai reiškia, kad nu, žodžiu, tai turėtų mūsų ir mūsų lituanistikos, kaip sakyti, savivoką turbūt keisti.